Nuvykome ne į patį Panevėžį, o į šalimais esančią Pažagėnių gyvenvietę. Oficialiais duomenimis čia gyvena apie 700 žmonių. Įdomu tai, kad kaime beveik vien daugiabučiai, o šalia jų negali nepastebėti daugybės konteinerių. Prieš eilę metų, jeigu būtumėt pas mus atvykę, būtumėt įsigandę nuo netvarkos. Tačiau po truputį vykdome švietėjišką veiklą, daliname gyventojams skrajutės apie atliekų rūšiavimą ir po truputį žmonės sąmoningėjo ir dabar, kaip matote, jau galima sakyti, kad pasiekti kažkokie rezultatai. Rezultatai tokie, kad dabar būtų galima vežti ekskursijas į Pažagėnius ir rodyti mažos bendruomenės pavyzdį. Maloniai stebina ir konteinerių gausa, ir švara. Bet iki to buvo ilgas kelias. Reikėjo visų gyventojų vienybės, kad šiandien visi Pažagėniai žinotų apie atliekų rūšiavimą. Anksčiau vietos žmonės nebuvo įpratę rūšiuoti. O čia daugumoje būdavo, kad atvyksta ar su automobiliu, ar atneša šiukšlės. Šiukšlių konteineris pilnas, ar ten, kaip sakoma, uždarytas jisai. Ir jie deda prie konteinerio metą, kur papuola tas atlikas. Pradžia buvo nelengva, o po truputį žmonės sąmoningėja ir tai drausmina ir tvarkomės taip. Pokalbiai, susirinkimai, ataskaitiniai susirinkimų metu visą šitą akcentuojame, bendraujame su Panevėžio rajono policija, paprašėme, kad, kaip matysite, įvažiavus iki Pažagėnius prie anų konteinerių, yra kamera kaba, tai šitas dalykas žmonės ir drausmina. Kai tiek daug konteinerių, vargu ar kas išdrįstų imtis teisintis, jog nerūšiuoja, nes nėra tam sąlygų. Sąlygos yra, svarbu, kad būtų ir mintys į priekį. Jau kai pradėjome rūšiuoti, atsirado ir stiklo konteineriai, ir tekstilės atliekom, ir kitokia popieris. Tai tada jau po truputį, ir kaip matote, dabar jau tų konteinerių stovi nemažai. Mažoje bendruomenėje viskas paprasčiau. Vieni kitus pažįsta, vieni kitus gali drąsiai pamokyti ar pagirti. Talkas darome tiek pavasarį, tiek rudenį. Be šito niekur nesidėsi. Reikia savo aplinką švarinti ir gražinti. Tai būna, kad nenusipjauna žolės per augą. Būna, kad jau dar kitokių dalykų. Tačiau pakalbėjau. Kiekvienas visi visus pažįstam, pakalbam su kaimynai, sakom, va kaimynė, pas jūs jau žolė griūna. Tai ir užtenka būtent šito pokalbio. O barimas jis, manau, kad nelabai, kad ten visokiais necenzūriniais žodžiais vienu kitus iškaliuosim, tai tas niekur neveda. Dabar be abejo galime jau pasidžiaugti. Matome, kad gražėja, galbūt netolimoje ateityje įsigysime ir maisto atliekų rūšiavimo. Kažkokius ten ar maišelius, ar mini konteinerius, tačiau iki šito taipogi reikia prieiti. Jei jau esame šiuose kraštuose, pavažiuokime kiek toliau ir užsukime į Pasvalį. Kaip ten atliekas rūšiuoja vietos gyventojai, kurių yra apie 6000. Jeigu kalbėti nuo visuomenės, sakykime taip, tai man ir apskritai mūsų žmonėms, piliečiams, bendruomenės žmonėms be abejo tas yra svarbu. Nes patys gyvenam toje aplinkoje. Ir kad vieną rytą einam į darbą, iš darbo, ar važiuojam, vis tiek matom tas erdvės ir noris, kad jos būtų kuo švaresnis ir kad nebūtų, o tiesiog nesimėtytų tai, kas neturėtų mėtytis gatvėje, o keliautų ten, kur priklauso. Visada turi būti kažkoks lyderis, kažkoks žmogus, kuris, ar keli žmonės, kurie užkuria viską. Einam, darom, bus įdomu, bus gera. Visada turi būti lyderis, o kada atsiranda lyderis arba keli žmonės, kurie kažką daro ir tada lengviau ir tą visą masę pritraukti. Aišku, negaliu sakyti, kad visi rankas kelia, valiu einam, nes visi turi savo namus, savo daržus darbus, bet sakyčiau, kad gerėja situacija ir vis lengviau yra prišaukti žmonės, paukoti, sakykime, taip savo asmeninį laiką vardan viešo intereso. Pasvaliečiai vis aktyviau dalyvauja įvairiose tvarkymo talkose. Vis daugiau žmonių įsitraukia į bendras veiklas, kurios gražina jų miestą. Deja, tą dieną, kai atvykome vienoje konteinerių aikštelėje, radome tokį vaizdą, kuris gali būti pavyzdžių, kaip negalima elgtis. Šiuo atveju tai
Vien tai, kad žmogus atnešė jau tuos popierius dėžės, popierinės prie šitų rušiavimo konteinerių, jau vadinasi, jisai žino, kad jis galima reikia atnešti ir išmesti, kur jas nešti reikia. O kiti atvejai būna, kada metai bendrus konteinerius, dėžę, visą dėžę įmetai, ta dėžė vos ne pusę konteinerių užmeta. Ką mąsti žmogus, sunku pasakyti, yra keli variantai. Gal jis galvoja, kad kažkam reikės, parsineš, susikurens, bus ugniai pasikurti. Kita priežastis, kodėl jis nieko nepadarė daugiau su tais popieriais, ko gero patingėjo suplėšyti ir įmesti į popieriaus konteinerį, ką ir reikėtų daryti. Jeigu konteineris nesenai ištuštintas, tai manykim, kad bent jau savaitę jis tikrai čia, tie popieriai čia gulės, kol vėl atvažiuos tarnybos. Dar ir dar kartą primename, kad jei atliekas paliekate prie konteinerių, o nerūšiuojate ir nesumetate į pačius konteinerius, tai už jų tvarkymą ir išvežimą papildomai moka visi tos teritorijos gyventojai. Visi mokam už tai, kad švariai gyventume. Jeigu mes darom taip, kad negyvename švariai, nu, tai tie mokesčiai iš principo mūsų pinigai eina į orą, vietoj to, kad galėtume juos kažkur panaudoti racionaliau, sakėjim, protingiau. O kitas dalykas, tokios vat, šiukšlės, jos nu, vėlgi miesto patį vaizdą labai teršia. Kadin. Informacijos yra begalė dabar visose informavimo priemonėse, visose kanaluose. Ir iš lūpų į lūpas galų gale žmonės tikrai žino, kad reikia rušiuoti, kad galima išrušiuoti. Ir kodėl trūksta tos kartais supratimo. Dažnai tenka išgirsti tokius dalykus, pusiau mitologinius gal. Ką man rušiuoti, jeigu atvažiuoja ir viską supila į vieną mašiną, vieną priekabą. Tokie mitai turėtų išnykti, nes atitinkamos tarnybos daro viską, kad mūsų atliekos būtų išrūšiuotos ir ką galima perdirbti, perdirbamos. Žmogus žemiausia grandis turi tiesiog išrūšiuoti. Ir vis, tai nėra sunku padaryti. Ar man mesti į bendrą konteinerį, ar man mesti į rūšiavimo konteinerį. Tai energijos nesunaudosi daugiau tikrai. Pabuvoję mažesniuose rajonuose keliame klausimą, kas geriau tvarkosi maži miestai, kur nedidelės bendruomenės, ar dideli, kur daugiau rankų? Mažesniai erdvėjai, mažesniai bendruomeniai lengviau sumobilizuotis ir tiesiog kažką tai daugiau padaryti. Bet kita vertus, didesni miestai, jie irgi yra didesni dėl to, kad ten yra daug mažų, sakykime, tokių miestų, ar ne, susideda iš kvartalų, iš rajonų. Tai gatvių bendruomenės, kvartalo bendruomenės, jeigu jos pakankamai yra organizuotos, tai jos tikrai neprašiau tvarkosi, negu kad mažesnių miestų žmonės, sakyčiau taip. Tad visai nesvarbu, ar gyvename dideliame mieste ar mažame kaimelyje, visi turime mąstyti vienodai ir galvoti, kad kiekviena mano šiukšlė gali padaryti didelę žalą gamtai. Visi dalykai, kurie yra geri, pirmiausia, iš šeimos turi ateiti. Tėvai turi pirmiausia daryti, tai nu, konkrečiai rušiuoti, ar ne. Po to ir vaikai pamatys, ką daro tėvas, mama, senelis, močiutė, ir tada nusineštą žinias į darželį, į pirmąją ar ne, grandį, po to į mokyklą ir taip toliau. O jeigu jau į darželį, į mokyklą tas paprotys, sakykime, ateina, tai jau vėliau jis žmogaus galvos tikrai niekur nebedings. Ir užaugęs žmogus jau ir mokys savo vaikus palikonės irgi to paties.